Sveiki žvejai, va tokia žvejyba šiandien bus, relax. Taigi šiandien atvarėm su šeima, kažką išsivirsim valgyti, paprastai pažvejosiu, pažiūrėsiu kas čia, karštą dieną kas kimba, vanduo, kai stiklas, vai niešti rankos kaip jau noriu užmest. Reikia tvarkytis, o kur mes atvažiavom, neišduosiu, čia dabar viską jums pasakot, o gal ir išduosiu vakare, matysim. Ai, bet to, tęsiant rūžavų daiktų temą, tai šitas kaip ir į temą šiandien bus. Vienas žiūrovas praeitą laidą linų pastebėjo, kad pas mane tokių įdomių spalvų ir tai. Tai ir prigrėbiau šiandien kėdę. Nu ką, ilgai ne, tuščia žodžiausiu. Daug visko šiandien. Gal sriubos išsivirsim, pažvejuosim. O dabar galite pažiūrėti, kur mes atvažiavom, koks grožis. Dar, kol nepamiršau. Jūsų laukia šiandien konkursas, taigi stebėkite video iki galo ir bus staigmena. Susidreikinom jaukus jau. Jauka. Jaukus. Tai va, čia truputį stambesnė frakcija yra. Tai kaip rodžiau vidutinė. Bet šitas vat karpinės, jisai biški priejo tokių stambesnių detalių, bet jos išbrinko ir kaip ir dingo. Bet aš dar dėl viso pikto, va tokius detalės, čia kaip šokoladas, dar va pratrinsiu pro tokį sietą, kad duoti oro jaukui ir pramažinti tokių gabalų, nes žuvis prarijusi tokį gabalą gali greitai pasimaitinti ir dingti iš mūsų žuklavietės. Na, bent aš taip spėju, bet nežinau, ten priplaukęs karpis didelis ar didelis karšis, tai jam čia tik tais priešpiečiai. Tai, na, bet dėl viso pikto galima apsidrausti. Tai vat reikalingas toksai sietas. Gerai, pasidarom ir einam šerti vietų. Taškus susiradau. 30 bandysiu ir 18. Taip, dugną praėjau. Jisai lygus, jokių kliuvinių, nieko ten ieškoti kažkokio. Tai beprasmiška šitą vietą. Žinau, kažko tai tiesiog bandysim išer taškus du, jeigu jau matysim, kad jau tie taškai nieko gero, arba vieną tolinsiu, o kitą galbūt kažkur dar arčiau, turėjai žolių, nu žodžiu, viskas jeigoje matysim, taigi gerai, trenu, šeriuos ir susimatysim jau veiksme. Norėjau pasakyti, kad šiandien, kai žvejoju, nežinau, kada video iš tikrųjų išeis, bet šiandien yra 5 vasaros diena ir tėvo diena,
Tai dėl to atvažiavom kartu su šeima. Padarysim video, pabūsim kartu. Ir tuo pačiu norėčiau, kad ir pavėluotai, bet pasveikinti visus su tėvo diena, senelius, būsimus tėčius. Taigi, su tėčio diena ir neižvino visiems. Na, baigiau šėrimą. Ir kaip matėt, šėriau kukurūzą matylį dziką. Ir prišėriau, vat, kiek dabar pridėta, tai vat, tiek visą ir sušėriau į vieną tašką. O ant kablio dedu sliekų mėšlinį. Slieko visiškai nedėjau dar į jauką. Tai bandysiu, šėriau vat, kitais masalais, o dabar ant kablio uždėjau tokį, kad išsiskirtų ant to viso stalo sliekas. Išžiūrėsim, kaip sureaguos į slieką, kokia žuvis. Jo, galbūt pasimažinsiu šėryklą. Nu ir bandom, pavadėlis neilgas, 50, čia gal 60, kad kuo mažiau, kuo greičiau jisai sklestų į apačią, kad smulkesnė žuvis nepaimtų. Turim kažką. Kažką turim gerą. Žiūrėkit, kai galų nedaužo. Nu, pareina. Piktybinis. Na, mano tie strategija, kaip sakant, suveikė. Ant geltono ryškaus didelio stalo kelis sliekučiai. Vau. Na ir kaip jums? Pirmas metimas, pirmas karšis. Skopeksas. Būt labai smagiai, čia geras buvo, man patiko. Ką mintyse sugalvojau, realizavau po vandeniu. Ir realiai viskas. Jaukas suveikė, masalai suveikė, be to masalus mums siunčia Povilas Žigas, tai tikrai nenuvilintis masalai. Laukiam sekančio trofėjaus. Nu tai laiką irgi, man atrodo, judam. Opa. Mažesnė.
Nu, pamatėjau įsidėti. Nu ką. Mažas kabliukas. Kabliuką parodysiu vėliau. Oje, oje, žodžiu. Darėm fotosesiją su to žuvim ir daugiau iškišau link vandens. Kai šoko žuvis, kai davė vandenį, žodžiu. Utiutiu. Atniek, mes tu sugausim dar didesnį ir pasidarysim normaliai mes nuotrauką. Čia rimtą pacaną turim. Einu kur noriu. O dabar jis jėta. Man svarbu nepamesti. Nu, a daug jūsų ten. Eik tu, načiu. Nu jei. Buvo geras. Dum. Tai ką, noriu biškį padaryti pertraukėlę. Dabar turėjau kirtimą ir manam gale nuėjo žuvis. Ateit nepaėmė gerai, gal truputį lupą kliuvo, bet į to du smūgė ir atsikratė. Tai dabar ką padariau, kokias 4-5 šerikos, nežinau, aš čia suvariau vėl į tašką ir eisiu pavalgyti eisim. O dabar dar noriu pabandyti to mivardį naują ir pasiėmiau valiuką 0.12, 0.125 rašo, tai noriu pamėgint, kaip jisai laikys žuvį. Tai užsirišu kabliuką. Kabliuką naudojau dabar, tuoj pasakysiu, banau sodę, dabar visus karščius ištraukiau. Ir greičiausiai, kad aš jį vėl užsirišiu, tik didesnį numerį galvoju, 10 dydžio. Užsirišti. Tai va, susirišu. Sutvarkau meškerę ir biškia prims taškas. Ateis karšiai maitintis gal toliau. Kol pavalgysiu. Tai gerai, susimatysim. Mano rankose mivardi jaukai. Tai iš tikrųjų nauji jaukai Lietuvoje. Kaip ir pats brendas atėjęs naujai į Lietuvą. Taigi turiu rankoje pakelį, tai aukščiausios klasės mivardi gaminys
M1, bet kol kas dar daug jo nėra Lietuvoje, tai gavau kelis pakelius. Vieną bandžiau tą karšį. Ir tai yra smulkesnės frakcijos, pati smulkiausia frakcija, tik aukščiausia rūšis jau. Tai čia turiu kuoją, ją bandysim ateity. O toliau turiu daugiausiai pasijėmęs 2-1 seriją, tai yra eina serija po 2 kg. Ir tai yra vidutinės frakcijos jaukai. Ir iš tikrųjų frakcija, tai kaip matot, visokių spalvų čia, nu, visko yra primalta, pridėta ir yra aromatizuoti jaukai. Yra įvairių, šita serija turbūt turi, neatsimenu tiksliai, likti 8 kvapus ir, nu, 8 rūšis. Tai aš jau 2 tikrai spėjau pabandyti. Tai yra ežeras ir upė. Ir kažkur čia viršui bus nuorodėlės į video, kur buvo bandyti tie jaukai. Žuvi iš tikrųjų stato jaukas. Ne visada galbūt ta stambi žuvis ateina, bet pats jaukas principas, tai man patiko, kad žuvi sutelkia į tašką. Tai tas tikrai vat, išbandyta. O toliau matysim, bandymai. Ir šiandien pabandysiu šitos serijos geltoną jauką, karpis skopeksas. Aš manau, kad čia bus tikrai saldus jaukas. Ir šitas jaukas yra būtent vasaros metui. Gegužė iki rugsėjo mėnesio šitas jaukas labai gerai turi dirbti. Mes šiandien pabandysim susimaišyti jį. Geltonas jaukas. Pati spalva jau man patinka, nes geltona spalva atbaido, kai darai jauko plėtmą, atbaido smulkę žuvį. Ir šitas yra turbūt toks biški smulkesnis negu palyginus ežerą. Sakau, labai jau, kad ir ta rūšis, bet va, paėmus karpis kopeksą, jisai va, yra smulkesnis negu ežeras arba upė. Upė ir ežeras labai panašus, tai galbūt upė yra turbūt daugiau klijuojantis jisai, nes upėje automatiškai srovė. Tai va, šiandien šitą va, susimaišysim. Ir toliau dar noriu paliesti dar trečią seriją, V1. Tai yra pati stambiausia frakcija ir jinai daugiau koncentruota į karpių žvejybą, bet mes mėginsim pagauti ir karšį, mėginsim pagauti ir kitą žuvį. Ir vieną seriją jau maišiau su linų žvejyboje, galite pasižiūrėti. Ir žinau, suveikė. Pamaišiau su marcipanu. Tai va, čia irgi yra labai daug tokių smirdinčių kvapų. Čia net nežinau, jahoda, karpjahoda. Kažkoks įdomus karpmedžik. Va, šitą karpmedžik maišiau su labai saldus jaukas. Toksai jisai citruso daugiau. Ananasas, va, labai populiarus ananasas yra. Geras turėtų būti. Ir o kaip matote, yra kukurūzo labai daug, kanapių. Nu, daug čia visko primalta, pridėta. Ir tikrai tai man kuo šis jaukas patinka. Apskritai vat, ta serija. Ir man jaukas, aš kaip pamatau vat, frakciją. Man pavyzdžiui nepatinka, kai yra jaukas miltai. Ir kai tu jį čiupinėji, labai miltuojasi, nežinau, man kažkaip, man turi būti detalės. Kaip sakant, nuo detalių viskas, bet kai jau yra per daug viskas smulkiai, netgi paėmus aukščiausią tavo rūšį, jinai nėra miltai. Jinai yra tikrai normalus ir kai čiupinėjau, tai tikrai nu, nesimiltuoja pirštai. Ir dėl ko ne miltai? Nes miltai, nu, labai, per daug labai smulkių detalių. Aš jau sakau, aš savo nuomonę. Čia kaip sakant, nėra
kaip sakant, faktai ir panašiai, bet kuo daugiau jaukia labai smulkių ir maltų dalykų, tai automatiškai viskas ten ir tos smulkios detalės, kol jaukas nusileidžia šėryklą, labai daug paviršiuje palieka. Ir automatiškai daug smulkmės prikviečia. Taigi, bent jau čia mano nuomonė, čia galit, nu, jeigu jums patinka ten labai malti jaukai, tai super gerai, jeigu jūs pagaunat ir gerai, bet tiesiog aš čia man savo nuomonę pasakau apie jaukus. Ir kuom šitą seriją mane patraukė, tai ne serija, bet nu, šitie vat būtent mevardė jaukai. Kad vat būtent tas malimas, man jisai patinka. Ir nieko daug galvot nereikia. Trys serijos. Nori brangesnė, čia galbūt pabandysim galbūt varžybose kažkokiose, tai šita vat serija. Varžybos vis tiek spaudimas ir galbūt ir šita gerai dirbs varžybos. Nežinau, testuosim, tiesiog šiandien supažindinu su tais jaukais, kas yra. Ir kiekvienam tikrai ir pagal kišenę pasiėmėjau tris kilus. Jeigu patinka, nesuk galvos, ananasas ar da kažką. Čia gal yra braškė, aš taip galvoju. Jahoda čia. Šitas pavadinimas. Nu, žodžiu. O kur dabar rasti šitos jaukus, sakot, gerai, o tai Edvardai, kur man dabar juos gauti, tai 3w.luckytackle.eu. Ten įeisit ir viską tai rasit. Tik sakau, kol kas dar šitų jaukų po truputį pildosi ir galbūt ateityje bus daugiau. Kas liečia šitus, žiūrėjot, užsisakėt ir turi. Ir dar, kadangi jaukai, aš bandau ir aš noriu, kad draugai jūs pabandytumėt ir šiandien skelbiu konkursą mevardį jaukams ir trijam mūsų sekėjam padovanosime po 2 kilus jaukų. Tai yra 6 kilus jaukų išsiųsiu jums pabandyt, pasižiūrėt, patestuot, galite ir jūs prisidėti prie to testavimo, o kad nereikėtų daug, kaip sakant, išleisti savo pinigų, tai va trim laimingiesiam duosiu po 2 kilus. Ką reikia daryti? Reikia būtinai, jau čia yra pati svarbiausia, prenumeruoti mūsų kanalą, palaikinti ir komentare parašyti mevardį jaukai. Viskas, jūs dalyvaujate. Taigi komentuokite, spauskite laiką ir būtinai prenumeruokite ir galėsite išbandyti šitą seriją. Taigi, išvyno. Nu ką, mums pietus. Jeigu valgote, kažkas jums irgi skanaus. Įsivirėm sriubos. Taigi pavalgau ir leikiu žiūrėti, kas taške darosi. Gal ten 3 kg karšiai atvarė. Gerai. Į sveikatą.
Jau kaip pakirtau, jutau, kad čia bus. Ir dabar ramiai traukiu. Eik tu sau, nenuėjai. Top. Toks baisulėmis. Karšiensas. Iš kur jau buvo įlindęs į žulį. Nu. Bet ten daug sliekų primau. Pakeičiau kablį dar didesnį. Toks. Toks. Gražus. Ačiū. Už dušą. Tai va. Atėjo mūsų žvejybai pabaiga. Užmečiau paskutinį kartą. Ir pakuosiu, tuoj ištrauksim žuvį, pažiūrėsim, ką pagavom. Ir važiuosim namo. Tai norėjau papasakoti, kad gaudžiau šiandien praktiškai visus lėšius, karšius. Sugaudžiau ant šitų kabliukų ir būtent ant šito dydžio 10 ir ant pabaigos dar sirišau praeituose laidose minėtą ir vienas karšis ant šito, bet va tie mažiukai tai tą didįjį karšį netgi atlaikė ir tikrai super masalas. Sliekai, gabaliukai. Bandžiau daug dzikų, bet išsikė plakis. Čia manau plakiau tikrai krūvą būtinčiau galėjęs pridaužyti, bet kai uždedi masyvų masalą sliekų primaunę, tai dar yra galimybė karšių iškepti. Išlaukimai tokie gan kartais ilgi, kartais trumpi. Šiaip karšių iškabinus, ištraukus
prasijaučius, kaip prasibaido jie tenais taškė, tai, tai tas išlaukimas būna ilgesnis. O ką, daugiau dziku į tašką, matyliausi tašką dėjau, kibimai, jau grinai plakiai atrodo, kad sustojo, matyt karšiai jau kažkur arba nustojo maitintis. Vau. Kokies. Va čia. Karšis gražiai kimba. Šiandien gaudžiau su Milardi kotu 3,90 iki 90 gramų. Vieno ozo galūnė. Labai jautri. Gerai meta. Nors metimai netoli 30 metrų. Bet nu, pasiėmiau jį, nes galvojau, kad galbūt reikės dar tolintis, bet tolintis nereikėjo. Nu, ir kaip ir bandau aš jį testuoju. Toksai įdomus kotas. Rankena visa kamštinė. Papildomi pinimai yra, sutvirtinimai. Ką toliau, pavadėlis 0,12 lygtai. Jo, 0,12, karšis be problemų. Neforsuojant, gražiai, kaip matėt, gražiai ištraukiau. Vieną karšį tiesą išmečiau juk. Tai va. Gerai, žiūrėsim dabar. Jeigu da užkips, užkips, jei ne, ne, bet išsitrauksim žuvį. Dar palaukiu, nežinau, kas 5 minutės ir žiūrėsim tada. Tai ką pašnekėjau dar. Atuškivo plakį. O, paskutinė žuvė šį vakar. Graibštą susitraukiu. O čia nėra, kad trauksiu graibštą. Na va, mano šiandienos laimikis, neblogai karšiukai, gražus. Tai daug ką papasakojau, iš tikrųjų nebekankinu žuvį, pasifotkinau. Ir nešam paleisti. Ir ką, dalyvaukit konkurse, norintis laimėti jaukų. O ir šiaip, paspauskit laiką, pasubscribinkit, tai yra prenumeruokit kanalą. Ir iki kitų susitikimų, einam paleisim žuvį. Daug dušų.